kovo 29 diena ir mes vykstame į nedidelę kelionę, o tiksliau į Kirkilų kaimą. Kirkilai yra nedidelis kaimas Biržų rajono savivaldybės šiaurės vakaruose, maždaug 8 km į šiaurės vakarus nuo Biržų. Na ir taip pat galima sakyti, kad jis yra Biržų regioninėme parke. Kaimas yra išsidėstęs Biržų regioninio parko Kirkilų kraštovaizdžio draustinyje. Reikia pasakyti, kad draustinyje gausu smegduobių ir nedidelių karstinių ežerėlių. Na, į vakarus nuo kaimo yra Čeriaukštės upelio ištakos, na ir taip pat yra beveik 4 hektarų ploto Kirkilų ežeras. Kirkilai istorijos šaltiniuose minimi nuo 1585 metų, gegužės 3 dienos, kai Upytės pilies teismo byloje paminėtas Kirkilų laukas. O 1645 metais minimi kaip Kirkilovė. Ir nors buvo iš tikrųjų netoli Biržų, tačiau Biržų kunigaikštystei nepriklausė. Taip kad kaimas išties yra senas. Na ir netrukus mes atvykstame prie Kirkilų apžvalgos bokšto. Toks ir yra šios dienos mūsų tikslas – apžiūrėti šį bokštą, pasivaikščioti, taip pat apžiūrėti kai kurias smegduobes. Prie Kirkilų karstinių ežerėlių pastatytas apžvalgos bokštas. Na, kaip jau minėjome, jis yra Biržų regioninio parko teritorijoje. Bokšto forma primena kanoją arba glimstančią valtį. Bokšto aukštis beveik 32 metrai, na, o 30 metrų aukštyje yra apžvalgos aikštelė ir jos plotas beveik 30 kvadratinių metrų. Taip, kadangi savaitgalis, kovo 29, gražus oras ir lankomės Kirkilų apžvalgos bokšte. Matom, už manęs yra Kirkilų vadinamasis apžvalgos bokštas, jis yra regioninėme Biržų parke. Na, forma primena skęstantį laivą arba kanoją, yra maždaug 32 metrų aukščio. Na, iš tikrųjų įspūdingas, viršuje yra apžvalgos aikštelė, galima užlipti, apsižvalgyti, būtent apžiūrėti panoramą. Iš tikrųjų tai yra gražu ir puikus vaizdas, nors dar nedaug žalumos, tačiau vis tik tai yra įdomu. Čia yra vadinamas Kirkilų ežeras arba Ilgasis ežeras, na ir jisai sujungtas įvairiais tokiais kanalais, smegduobėmis ir priskaičiuojama apie 30, o gal ir daugiau smegduobių, būtent yra karstinės įgriuvos. Šitas regionas, Biržų kraštas, būtent pasižymi karstinėmis įgriuvomis. Na ir iš tikrųjų tai yra įdomus, vadinami Kirkilų ežerėliai, arba, kitaip sakant, smegduobės kažkada ir dabar juose yra vanduo. Reiškia, tikrai įdomi vieta, verta apsilankyti, apžiūrėti ir ne tik šiaip pasivaikščioti, bet ir pirmiausia geologinių požiūrį, būtent apžiūrėti karstinės įgriuvas. Taigi einame į bokštą, kopsime aukštyn ir apžiūrėsime. Reikia paminėti, kad pirmajame aukšte yra maždaug 28 kvadratinių metrų amfiteatras įvairiems žmonių susibūrimams, nedideliems renginiams ar tiesiog poilsiui. Apžvalgos bokšto įrengimo tikslas buvo gana paprastas, būtent sudaryti lankytojams palankias sąlygas susipažinti su vienomis pagrindinių Biržų regioninio parko vertybėmis.
Būtent tai yra Kirkilų kraštovaizdžio draustinyje esančių karstinių įgriuvų reljefas. Taigi lipame vis aukščiau ir aukščiau, išties įdomus pojūtis, na ir kiekviename aukšte, kiekviename etape taip pat galima apžiūrėti vietovių panoramas. Na, žinoma, užlipus į apžvalgos bokštą atsiveria tikrai nuostabus vaizdai. Kaip jau minėjome, maždaug 30 vandens pilnų smegduobių, jos vadinamos Kirkilų draustinio ežerėliais. Na, jų skersmuo apie 35 metrus ir daugiau. Na, kartais esant tam tikroms sąlygoms, pavyzdžiui, vasaros metu, šitie ežerėliai nusidažo įvairiomis spalvomis. Pagrįstai yra sakoma, kad Kirkilų apžvalgos bokšto neįmanoma supainioti su jokiu kitu. Tai tikrai išskirtinės architektūros statinys, kuris traukia lankytojus ne tik savo išvaizdą, bet, kaip jau minėjome, ir nuo viršaus atsiveriančiais vaizdais į Kirkilų karstinius ežerėlius. Ir beje, šis bokštas ne tik Kirkilų bokštų vadinamas, bet ir Biržų vardu ir dažnai sakoma Biržų apžvalgos bokštas. Išties jis yra vienas gražiausių Lietuvoje. Na štai, pagaliau pasiekėme apžvalgos aikštelę viršuje. Tikrai nuostabu. Bokštas buvo pastatytas 2015 metais iš metalo, medžio ir betono. Bokštas kainavo gana nemažai, apie 500 000 eurų, todėl jis yra ne tik vienas gražiausių, kaip ir pagrįstai sakoma, bet ir vienas brangiausių bokštų Lietuvoje. Apžiūrėję bokštą, keliaujame toliau. Dar šiek tiek apžiūrėsime vadinamuosius karstinius ežerėlius. Išties pagrįstai sakoma, kad užlipęs į Kirkilų apžvalgos bokštą, retas, kuris lankytojas dairosi aplink po šiaurės Lietuvos žemes, kadangi visas grožis slypi čia pat, būtent apačioje. Kaip jau minėjome, čia yra apie 30, o gal ir daugiau vandeniu užsipildžiusių smegduobių, vadinamų Kirkilų draustinio ežerėliais. Minėti ežerėliai išties yra viena didžiausių Biržų regioninio parko vertybių. Kaip jau sakėme, joms parodyti ir buvo pastatytas apžvalgos bokštas. Na, šie ežerėliai vasarą nusidažo rausvai. Iš tikrųjų įdomu būtent dėl čia gyvenančių, gausiai gyvenančių bakterijų. Na ir todėl vasarą, būtent šis metų laikas, yra papildomas stimulas, motyvas aplankyti šią vietą. Taip pat, kaip matome, čia yra įrengtas pažintinis takas, būtent per Kirkilų ežerėlius vedantis pažintinis takas yra žiedinės formos maršrutas, jo ilgis maždaug 800 metrų. Na ir maršrutas veda tiek natūralaus grunto, tiek medinių lentelių danga, o per ežerėlius nutiesti plaukiojantis tilteliai.
Take tikrai nemažai suoliukų, kitokio atokvėpio vietų, atsiveria išties gražus vaizdai į Kirkilų ežerėlius bei apžvalgos bokštą. Na, geriausia žinoma ežerėlių vaizdas geriausias atsiveria iš apžvalgos bokšto, kuris yra maždaug už poros šimtų metrų nuo tako. Na, take taip pat yra paslėpta vaikų žaidimo aikštelė. Take taip pat yra įrengti 3 informaciniai stendai. Dar keletas informacinių stendų yra prie automobilių stovėjimo aikštelės, būtent arčiau apžvalgos bokšto. Taigi, šiek tiek pasivaikščiojame, apžiūrėjome bokštą, apylinkės, na ir tęsėme kelionę toliau. Dar apžiūrėsime vieną įdomiausių smegduobių, būtent Karvės olą. Karvės ola tai yra tikrai žinomiausias ir geriausiai ištirtas karstinis gamtos paminklas Lietuvoje, esantis būtent Biržų regioniniame parke Karajimiškio kaime, maždaug 3 km į vakarus nuo Biržų. Reikia pasakyti, kad šis geologinis objektas yra gana aktyviai besivystanti karstinė smegduobė su ola, kurios amžius, kaip yra manoma, siekia apie 200 metų. Tai išties yra įdomi smegduobė, būtent piltuvo formos smegduobė ir jos skersmuo siekia maždaug 10-12 metrų, o gylis taip pat apie 12-13 metrų. Dugne yra angos į požeminės ertmes. Manoma, kad bendras urvų ilgis net 46 metrai. Na ir dugne yra 5 atšakos, vadinamoji šlapioji ola, siauroji landa, šikšnosparnių landa ir rupūžės ola. Ir taip pat 1,5 metro gylio ežerėlis. Žinoma, yra pasakojamos įvairios legendos. Na, viena iš jų sako, kad dabartinės smegduobės vietoje prasmego karvė, palikusi tik grandinės galą. Na ir ši istorija tapo pagrindu vietovės pavadinimui, būtent vadinama Karvės ola. Na, taip pat yra pasakojimo apie Mantagailiškio dvaro nugaišusias karves, kurios buvo sumestos į olą. Na, netoli Karvės olos taip pat yra Barsuko olos geologinis takas, na ir kitos gana žymios karstinės įgriuvos, būtent Lapės duobė ir Geologų duobė. Taigi apžiūrėjome keletą neabejotinai įdomių ir reikšmingų vietų. Aplankant šias vietas lankytojai gali išties patirti ne tik įdomią geologinę ir biologinę įvairovę, bet ir įgyti įdomų kultūrinį ir architektūrinį patyrimą. Kelionės lankantis įvairiuose gamtos objektuose tikrai prasmingos. Būtent čia, kur gamta kalba garsiau už žmogų, atrandame kažką daugiau. Keliauti gamtoje reiškia leisti jai tave vesti, o ne tik stebėti.